Laida Orijaus kelionės pristato Novaturas. Bionekt kremas žaizdoms ir nudegimams gydyti. Nudegimams, nubrozdinimams, žaizdoms. Bionekt kremas. Profesionali pagalba pažeistai odai. Laida pristato eilguru.lt. Tikri ir unikalūs. Tobuli. Tokia ir duona. Viena ir visiškai nuoga. Farmaceris saulės linijos produktai apsaugo odą nuo kenksmingų saulės spindulių. Turėk kremą nuo saulės visada su savimi. Farmaceris – sveikos odos ekspertai. Europos Havajai arba žaliausia sala Graikijoje. Korfu – pirmoji dalis. Wow! Wow! Jeigu turi baimės šiek tiek, kad ant tavo galvos užkris lėktuvas, tai čia galima ir apsisisioti. Kodėl čia visi vieni kitus apkalbinėja? Kaip vaikštai, va tai va, reikia su pasimaivimais, tokiais eini, atkaip į save dėmesį. Ir kuo atostogos susijusios su sviesto valgymu? Aš kelionių žurnalistas Orijus Gasanovas. Nuolatos keliauju po įdomiausias pasaulio vietas. Ieškau naujų istorijų ir patirčių. Mano kelionėse pasitaiko visko, nuo nuostabių atradimų iki pavojingų situacijų. Bet todėl man ir patinka keliauti, nes niekada nežinai, kuo viskas baigsis. Kalimera, graikiškai su jumis sveikinasi iš pačios žaliausios Graikijai priklausančios Korfu salos. Dar vienas apibūdinimas, daug kas sako, kad Korfu yra Europos Havajai. Taigi, kviečiu tuo įsitikinti. Nors tikruose Amerikai priklausančiose Havajose tikriausiai buvo vos keli Korfu gyventojai, jie yra įsitikinę, kad jų salos gamta ir vasaros sezono klimatas yra kone identiškas Havajams. Todėl nuo senų laikų atostogų ištroškusius europiečius bando atkalbėti nuo kelionės į kitą planetos pusę ir siūlo atvykti būtent čia. Kai žvalgaisi taip iš aukštai, atrodo, kad salo iš viso nėra žmonių. Aplinkui matosi vien medžiai, krūmai, miškas aplinkui. Tai yra paskaičiuota, kad Korfu saloje auga apie 3 milijonus alyvmedžių. Konkuruodami su kitomis Graikijos salomis, vietiniai žmonės stengiasi užsodinti kiekvieną lopinėlį, kad tik išsproktų kuo daugiau žiedų ir visur aplinkui būtų žaluma. Šią misiją jie vieni kitiems perdoda iš kartos į kartą, nes jeigu tik augalų jums mažėti, Korfu nebus tokia išskirtinė ir nebepritrauks tiek daug turistų. Keli svarbiausi faktai apie Korfu, kuriuos vertėtų žinoti kiekvienam čia atvykstančiam. Tai graikai žemyninė šalies dalies juokauja, kad čia keliauja tarsi į kaimą. Saloje gyvena tik 110 tūkstančių žmonių ir sakoma, kad jie vieni kitus pažįsta. Tai nėra visiškai tiesa, iš tikrųjų jie vieni kitų nepažįsta, tačiau per vieną asmenį tikrai yra kažkuo susiję. Jeigu ne draugai, vadinasi penktos eilės pusbroliai. Jeigu ne giminės, tada bendradarbiai. Jeigu kartu nedirba, tada gal kaimynai. Arba bent jau lanko tą patį sporto klubą, ar žvejoja toje pačioje krantinėje. Vietinė juokauja, kad jeigu gyveni Korfu, privalai turėti tobulą reputaciją. Nes jeigu susipyksi su vienu žmogumi, susipyksi su visais likusiais. Bet kokia žinia čia pasklinda žaibo greičiu. Visą salą nuo vieno taško iki kito jūs galite pervažiuoti per porą valandų. Jos ilgis tik 58 km, tačiau tokios tiesios magistralės nėra, todėl teks pasisukioti labirintais, serpantinais, važiuosite pirmyn atgal žemyn aukštyn ir per porą valandų jūs nuvažiuosite iki kito galo. Įdomu tai, kad nors sala nedidelė, bet ji labai skirtinga, todėl verta ją išnarstyti po kaulelį. O pradėti kelionę po Korfu siūlau nuo štai šios vietos, esančios vienintelio salos oro uosto kaimynystėje. Koniki, taip vadinasi šita nuostabi vieta pakalnėje, tai čia yra kavinė, restoranas, kur žmonės renkasi pusryčiauti, pietauti arba vakarieniauti, bet ne tam, kad skaniai pavalgytų ar atsigertų, o tam, kad galėtų iš labai arti stebėti lėktuvus. Būtent čia yra
išskirtinę apžvalgos aikštelę ir ten tiesiai priešais mane yra lėktuvų nusileidimo takas. Būtent šitoje vietoje leidžiasi visi į Korfu atskrendantys lėktuvai. Įspūdingas panoraminis vaizdas, tai ten matote mažą salytę, sako, iš viršaus ją pažiūrėjus, atrodo, kad tu žiūri į pelytę, todėl ją vadina Pelių sala, Mouse Island, o čia yra maža bažnytėlė, kur labai, sako, įspūdingos vestuvės, ypatingai jeigu tavo vestuvių metu pro šalį leidžiasi lėktuvas, sako, nuotraukos būna išskirtinės. Ir būtent dėl šitos bažnytėlės, kai kurie graikai iš žemyninės Graikijos dalies čia atskrenda susituokti būtent lėktuvų fone. Šventa vieta, virš kurios kas 15 ar 20 minučių gaudžia milžiniškų metalinių paukščių varikliai ir sukyla vėjo gūsiai. Atrodytų, neturėtų būti labai patrauklu, tačiau yra visiškai atvirkščiai. Anot vietinių žmonių, tai pati užimčiausia bažnyčia visoje Graikijoje. Tam, kad joje susituoktų, poros laukia ilgus mėnesius, o kartais net ir metus. Už mano nugaros mažylė bažnytėlė Vlacherna, kurią labai didžiuojasi Korfu gyventojai ir sako, tu privalai pamatyti šitą vietą, nes 1981 metais būtent čia buvo filmuojamas legendinis Jameso Bondo filmas Yo Eyes Only su Rodžeriu Mūru. Ir iki šių dienų visi salos gyventojai veža čia savo draugų svečius, čia vyksta turistinės grupės tam, kad pamatytų bažnytėlę, įsiamžintų šalia jos, nes, kaip sako Korfu žmonės, juk Jameso Bondo, bet kokioj vietoj nefilmuoja, tik pačiose gražiausiose pasaulio lokacijose. Tai viena iš jų yra Vlacherna. Vis tik nemelstis ir netuoktis čia atvykau, o tam, kad iš arti pamatyčiau, kaip leidžiasi lėktuvai, tam reikia iš anksto pasiruošti. Tai svarbiausi du dalykai, ko reikės lėktuvų stebėjimui, tai yra šalta ledinė frapė, kaip ir visoje Graikijoje, kaip ir visose Graikijos salose. Čia žmonės yra pamišę dėl ledinės saldžios kavos, man labai patinka. Ir aišku, mobilus telefonas, su kuriuo viską reikia nufilmuoti ir nufotografuoti. Tai kaip kino teatre žmonės atsineša popkornus, tai čia frapė ir telefonas. Du dalykai ir atsistoji savo ir lauki tos akimirkos. O dieve, atsakingiausias momentas, lėktuvas jau čia. Kai žiūri taip į jį, atrodo, kad labai pavojingoje vietoje stovi, nes tiesiai į mus leidžiasi, tiesiai į kalnus. Labai pavojingai, bet... O dieve, atsakingas momentas. Kai kurie žmonės šito reikalo laukia ir po valandą, ir po dvi, žiūrint, kada atvyksta, ir štai. Čia dabar svarbiausia yra paspausti mygtuką laiku. Opa, opa, opa. Ilgai lauktas momentas, tiesą sakant, būna toksai, užeina per kūną toks šiurpas, ir tada nusileidžia ir supranti, kad nu ir ką. Nu ir viskas, ir tada vėl viskas. Ir vėl visi laukia naujo lėktuvo, naujo reiso, tai yra dvi vietos. Arba čia, arba nusileisti apačią, kur tau leisis tiesiai virš galvos. Tačiau tik tokio reginio tikrai neužtenka. Būtų gėda iš čia išvykti nepriejus dar arčiau. Tai beje daro dauguma aviacijos fanatų. Jie čia praleidžia bent porą valandų ir nusileidimus stebi pačiais įvairiausiais kampais. O dabar stoju tai pačioje ekstremaliausiai, pačioje pagrindinėje vietoje, kur lėktuvas leidžiasi tiesiai virš galvos, kaip San Martino saloje žmonės susirenka paplūdimi, tai čia žmonės susirenka ant šito tilto ir virš galvų tiesiai lėktuvas. Štai dabar reikia pasiruošti fotkint. O dieve, tai baisiai atrodo, žinok, va tiesiai virš tavęs leidžiasi. Wow. Jeigu turi baimės šiek tiek, kad ant tavo galvos užkris lėktuvas, tai čia galima ir apsisisioti. Iš tikrųjų, milžiniška masė praskanda po tavo galvą ir nutupė tiesiai tai Korfu oro uoste. Tai jeigu ant kalno jausmelis buvo toks, tai šitoj vietoj atrodo širdis sustos. Viskas vyksta per vieną sekundę, bet iš tikrųjų, wow, jausmelis geras. O kol vieni medžioja tai, kas vyksta danguje, žiūri į lėktuvus, kiti ieško gėrybių po vandeniu ir taikosi su šautuvu. Vieniems patinka ten, kitiems ten, svarbiausia, kad visi būtų laimingi. Korfu garsėja savo itin lėtų gyvenimo tempu. Čia niekas niekur neskuba, nestresuoja dėl vėlavimų, nepergyvena, kad kažko nespėja. Kaip ispanai mėgsta kartoti žodį manjana, taip šios salos gyventojai pastoviai sako avrio. Tai reiškia rytoj, jų tokia filosofija. Kam kažką daryti šiandien, kai tai galima padaryti rytoj? Gal kažkam ir skamba keistai, tačiau tik ne vietiniams. Tas jų avrio reiškia tobulą gyvenimą, be problemų, kai nieko per daug neimi į galvą.
Sutikite, skamba tobulai, nors aš sunkiai įsivaizduoju, kaip tai būtų įmanoma Lietuvoje. Dar sunkiau įsivaizduoju, kaip neskubant ir viską atidėliojant būtų galima gyventi pagrindinėme pasaulio mieste Niujorke, kur viskas vyksta atvirkščiai, ten amžinas stresas ir nesibaigintis bėgimas. Būtent nuo to pavargo didžiausiame Amerikos mieste gimęs ir augęs graikas Spyros Katečis. Jis su savo broliu, profesionaliu vyno somelyje Dimitriu, nusprendė grįžti į tėvų gimtinę Korfu ir čia atidaryti svajonių restoraną. Flisvos – taip vadinasi šių brolių gyvenimo projektas. Kaip man aiškina Spyros, tai modernios graikų virtuvės restoranas, kur visiems puikiai pažįstami patiekalai gaminami pagal unikalius receptus, laužant nusistovėjusias tradicijas. Tai labai įdomu, kad Korfuje irgi turi kažką panašaus kaip peruvietišką sevičių, tik čia truputėlį kitaip gaminama. Tai jai naudojamos mažytės ančiuvio žuvelės, jos dedamos ant baklažanų pastos, šiek tiek pilama aliejaus, juoda graikiška duona, jie irgi tokia turi ir valgoma. Sako, tai šitą patiekalą labai mėgsta tie žmonės, kurie nori valgyti liesai, kad nesustorėtų. Tai vienas iš tų patiekalų, kurie neina stipriai į kūną. Marinuota žalia žuvis ir baklažanų pasta. Nu, žinant, kaip gamina baklažanus ir kiek riebalų sunaudoja kepant juos, tai aš nemanau, kad tai yra labai liesas patiekalas, bet, kaip sako, lyginant su kitais mūsų patiekalais, tikrai labai labai liesai. Aštunkojus, kurį dabar ragauju, atvežtas prieš kelias valandas žvejys ką tik pagavo. Todėl sako, taip šviežia pas mus, nu, kaip turgui, kad jūs gautumėt patį šviežiausią produktą, tai vat čia atplaukia žvejys prie pat, paduoda šviežiausius produktus ir mūsų šefai gamina. Tai nuostabaus skonio, tiesiog tirpstantis burnoj aštunkojus. Netrukus matysite, nepamirštama Korfu sostinė, kodėl čia visi vieni kitus apkalbinėja, sviesto mėgėjų rojus ir gatvė, kurioje damos ieško vyrų. Pagrindinis Korfu salos tikslas yra aplenkti kitas Graikijos salas ir tapti pačia gražiausia, labiausiai atsinaujinusia, labiausiai išsipuošusia sala. Ir tai jūs matote visose miesto parkuose, gatvelėse, nuolatos vyksta visokie kosmetiniai remontai. Šis vyras šiandieną perdažo visus suoliukus ir matot, labiausiai turbūt šitoj salai paplitusi spalva yra žalia. Kaip ir augalai aplinkui mus, taip ir suoliukai žalios spalvos. Labiausiai visas salos grožis matosi sostinėje, kuri vadinasi lygiai taip pat Korfu. Tiesa, patys graikai ją vadina šiek tiek kitaip. Jie sako Kerkyra ir jie visada mėgsta pasigirti, kad nieko panašaus kaip sostinės senamestis nepamatysite nei vienoje kitoje Graikijos vietoje. O taip yra todėl, kad Korfu kadaise priklausė venecijiečiams, kurie po savęs čia labai daug ko paliko. Mano sena draugė Sofija Dari, ji gimus augus ir iki šiol gyvena Korfu saloj ir anot jos Korfu yra vieta romantikams. Tai jeigu jūsų gyvenime staiga pritrūko romantikos, jeigu atšalo santykiai su antraja pusė, jeigu norite vėl susicementuoti, atvažiuokite čia ir Sofija turi tokius maršrutus, sako, kur pravedu žmonės, bet gali būti visiškai susipykę, jie pabūna su manimi vieną dieną ir meilė ir vėl ima rusenti, vėl užgimsta aistros, vėl norisi būti kartu, tai šiandien su Sofija mes išbandysim tos maršrutus, romantiškus maršrutus, kur žmonės įsimyli iš naujo. Įdomus faktas, kad po atostogų Korfu saloje labai daug porų nusprendžia susituokti. Tad vietinė juokauja, kad buvimas čia veikia tarsi koks afrodizijakas. Didžiausias Korfu miesto išskirtinumas tai, kad atvykę čia, jūs galite atsidurti ne tik graikiškoje aplinkoje, bet ir įvairiuose Europos miestuose. Pavyzdžiui, štai šitie namai yra čia atkelti iš Italijos Venecijos. Tai būtent tas periodas, kai čia valdė italai, kai čia gyveno daug italų, tai vat šita gatvytė, tu čia pasijauti, tarsi būtum Italijoje. Beje, šitoj vietoj labai daug itališkų kavinių. Iš karto už Venecijos jūs patenkate į dar vieną Europos pasididžiavimą, tai Paryžiuje, pačiame centre yra tokia gatvė Rivoli, joje stovi ir Luvro muziejus, ir štai iš Rivoli gatvės čia į Korfu miestą yra atkeltas šitas milžiniškas pastatas.
Štai, tai čia jau tu gali pasijausti, tarsi būtum Paryžiuje. Beje, šita gatvė prie paryžietiškų pastatų, čia labai svarbi, tai Korfu gyventojų tarpė, ji vadinama pažinčių gatve. Vakarais sutemus čia pradeda rinktis gražios ponios ir panelės, jos puošiasi gražiausiam suknelėm ir tokiu būdu bando susirasti čia vyrą. Tai yra vaikštinėja pirmyn atgal ir laukia, kol vyrai jas užkalbins, pamergins, galbūt pasiūlys išgerti kavos ar sulčių. Tokia pažinčių gatvė, kur nuo labai senų laikų Korfu moteris ieško meilės. Tai mes su Sofija dabar pabandysim pavaizduoti, kaip tas vyksta čia, kai ieškai antrosios pusės, kaip vaikštai. Va, tai va, reikia su pasimaivimais, tokiais eini, atkaip į save dėmesį. Paprastai čia neini, sustoji, va, tai pasisuki, like this, ja. Pasisukioji, pasižiūri, gali oro bučinius siūsti, mua, merci, kaip paryžietės. Ir praeini dažniausiai bent vieno komplimento sulauki. Nu, aš įsivaizduoju, jeigu tokiu būdu jūs eitumėte ir kurie nors Vilniaus ar Kauno gatve, merginos jūs tikrai susirastumėt vyrų ir tenais. Nu, čia turbūt bet kurioje pasaulio vietoje toks vaikščiojimas sulauktų daug dėmesio. Tik nereikėtų šios gatvės pažinčių suvulgarinti ir apie tokiu būdu meilės ieškančias moteris galvoti ką nors blogo. Kaip aiškina Sofija, tai labai graži sena salos tradicija ir tikrai puikus būdas rasti gerą antrąją pusę. Šio tikslo čia pasiekia ir ne viena jos draugė. Dažniausiai tokios kurortinės salos būna visai kitokios. Maži miesteliai, paplūdimiai, gamtos vietos, o čia va štai turim miestą, kuris turi unikalų senamestį ir štai pavyzdžiui, šitoj gatveliai, siauroji gatveliai, tu gali pasijausti kaip kažkur vidury Italijos, Neapolyje. Štai netgi skalbinių džiavinimo būdas, čia Korfu toks pats kaip Neapolyje, kur žmonės džiauna savo rūbus tiesiog vidury gatvės. Siauros gatvelės tikrai labai gražu ir jauku, tačiau jauniems Korfu sostinės gyventojams jos nelabai patinka. Skundžiasi, kad čia visiškai neturi privatumo, todėl dauguma jų, vos pradėję savarankišką gyvenimą, stengiasi kur nors išsikraustyti. Jeigu jūs gyvenat mažame Lietuvos miestelė ar kaimelė ir sakot, kad ten jūsų kaimynai, giminės, draugai per daug pletkina, liežuvauja, tai žinokit, kad jūs dar nebuvote Korfu saloj. Pasirodo, Korfu salos tradicija, jų kraujai yra įaugę pletkinti, apkalbinėti ir domėti svetimų gyvenimais. O visą tai labai lengva paaiškinti. Pasižiūrėkite, kokios siauros jų gatvelės. Pasižiūrėkite, kaip langai vienų kaimynų žiūri į kitus kaimynus. Todėl čia juokaujama, bet tas juokas yra visiška tiesa, kad tu viską žinai, kaip gyvena tavo kaimynai. Kada jie mylisi, kada jie valgo, dėl ko jie pykstasi ir panašiai. Ir tai yra tiesiog vieša paslaptis. Visi vieni apie kitus viską žino. Įsidėmėkite žodį petaholeca, itališkas žodis, kurį labai dažnai vartoja Korfu gyventojai ir jie netgi turi petaholecą šventę. Tai yra apkalbų liežuvavimo diena, vasario mėnesį būna speciali diena, kai žmonės specialiai susirenka tam, kad vieni apie kitus skleistų gandus. Tai juos džiugina. Moteriškės pasiėmusios mikrofoną, išsipuošusios gražiausiam suknelėm, išlenda pro langus ir skelbia. Ten penktam būte, Aldona, uždirba tiek ir tiek, jos meilužis tas ir tas, išlenda kita tada. Ten septintam būte, Adolfas, jisai skolingas tam ir tam, nors žodžiu vieni apie kitus taip apkalbinėja. Visiems tai be galo jokinga, linksma, nors gandai, kurias skleidžia, būna dažniausiai visiška tiesa. Žinot, aš jums siūlau nusispjauti visas apkalbas, kurias girdite apie save ir taip pat kaip Korfu gyventojai imti pradėti švęsti petaholeca šventę. Vat pasikviečiat visus miestelio ir kaimelio gyventojus, daugiabučių gyventojus ir išsidalinat visais pletkais į kairę į dešinę, kad nebūtų kitiems ką apie jūs kalbėti. Senamiestyje jūs ne tik galite pasiklausyti pikantiškų apkalbų, bet ir pažaisti slėpynių. Galbūt skamba vaikiškai, bet patikėkite manimi, taip tikrai nėra. Tai būtų tikros profesionalų lygio slėpynės, kurių beveik neįmanoma įveikti. Sofija mane atvedė į vietą pavadinimu Kampielo ir tai yra Korfu labirintas. Čia žmonės atveda tuos, kuriais nori atsikratyti. Pavyzdžiui, atvedat savo piktą, bjaurų vyrą čia ir sakot, eik tu tokį takeliu, susitiksim kada nors kur nors. Ir jeigu tu nesi vietinis, jeigu neturi žemėlapio, dažniausiai iš Kampielo neišeina niekas, nes ten daug siaurų kampelių, užkampių, labirintų. Žmonės pasimeta, pradeda verkti, ieškot pagalbos ir tik su kitų žmonių pagalba
jie išeina iš Korfu labirinto. Pati ekstremaliausia mūsų kelionės dalis, mes su Sofija žengėme į baisųjį Korfu labirintą. Ji pati čia visiškai nesigaudė ir sako, aš nežinau, kuo tai baigsis. Jeigu ką, skambinsim jos pažįstamiem, jos draugam, kurie čia gyvena, jie bandys mus išvesti, bet mes rizikuojam, todėl dabar melskite už mus. Let's go. This way or this way? This way. Okay. Žinokit, tikrai bijau, nes kai būna tie turistiniai labirintai, tai ten kažkokie darbuotojai būna, kurie tave išveda, padeda. Čia jokių darbuotojų nėra. Čia yra vietiniai gyventojai, kurie dienos metu neišlenda niekur. Visos gatvės, matot, absoliučiai tuščios, kvepia skalbiniais. Tai baisiausias dalykas, kad čia tarp šitų namų sienų netraukia mobilus internetas, tu negali žiūrėti į telefono žemėlapį, yra gatvių pavadinimai, bet jie parašyti tik tai graikiškai, tai jeigu tu nemoki skaityti jų raidėmis, tai irgi tau nepadės. Čia gyvena dažniausiai vyresnio amžiaus žmonės, seniukai, jie nekalba angliškai, tai jie irgi negali jums padėti. Tai dažniausiai, sako, reikia apsiverkti, tiesiog apsiverkite, jie tada supras, kad jūs pasimetėt, apkabins jūs ir išves tiesiai kažkur tai į kitas gatves. Tikriausiai batono su sviestu jūs nevadinate tobulų desertu ir tikriausiai tai nėra pats mėgstamiausias jūsų kasdienis valgis. O štai Korfu dėl šio derinio jie tiesiog lydosi. Apskritai, galima būtų pavadinti šią salą sviesto mėgėjų rojumi. Kažkada Vilniuje mes turėjome legendinį pieno barą, kauniečiai turi legendinę spurginę, o Korfu turi legendinę sviestinę. Tai baras kavinukė, kur viskas gaminama iš pieno ir sviesto ir čia parduodamas pats populiariausias ir pats geriausias salos sviestas. Tai visiškai tradicinis vietinis užkandis, kurį žmonės dažniausiai valgo ryte arba vakare, psomi butero. Tai yra tiesiog psomi butero meli. Okay. Reikia mokėti tarti dar. Tai kvietinė duona, bandelė, labai daug sviesto, tai yra geriausias salos sviestas ir tada labai daug medaus. Štai. Atrodo viskas, nu, tikrai skaniai, tai ką, labai daug riebalų, labai daug cukraus ir tai yra tobulas skonis, tai metas paragauti tai, ką Korfu žmonės dievina jau daugybę dešimtmečių. 85 metai yra šitai vietai ir šis žmogus čia dirba pusę savo gyvenimo. Šviežias, saldžios grietinėlės, lengvai pasūdytas, rankomis išplaktas sviestas šioje vietoje parduodamas dešimtimis kilogramų per dieną. Žmonės iš visos salos važiuoja čia jo nusipirkti, ima sviesto išsinešimui, o vietoje suvalgo štai tokį sumuštinį. Gerai, tai ragauju, skanėste? Kaip sako panas Kostas, svarbiausia šviežia bandelė. Ir labai svarbu nepagailėti ingredientų, nei sviesto, nei medaus, turi būti labai, labai gausiai. Good, very good. Labai skanu ir jie nepripažįsta šito gaminio, jeigu medus būna atvežtinis. Tai, pavyzdžiui, lietuvišką medų pilsit, jau tai nebus tikroviška. Viskas turi būti vietinio. Ir sviestas vietinės gamybos, ir medus. Pas ponę Kostą čia atvažiuoja žurnalistai ir įvairūs žymus žmonės iš viso pasaulio. Jie visi ateina paragauti būtent to paties sumuštinio ir jis turi tokią garbės knygą, kur visi pasirašo, tai sako, lietuviai žurnalistai čia dar niekada nebuvo, būkit geras, palikite prisiminimą, parašykite, kaip skanu pas mane valgyti šituos sumuštinius. Sviestas tai desertas, o štai pietums Korfu gyventojai renkasi tradicinius graikiškus iešmelius su vlaki, kuriuos šioje saloje geriausiai gamina mėsininkas Leonidas, visą dieną klientus priimantis prie nedidelio langelio gatvėje. To pikantiko, tai vadinasi pati populiariausia Korfu miesto gatvės maisto vietelė. Tai nuo 70-ųjų metų veikia šita maža vietelė, kuriai vadovauja ponas Leonidas, kuris dirba prie baro. Jis čia viską ir parduoda, ir kepa, mėsą pjausto, iškepa, viską pats gaminasi ir šitą vietą labiausiai mėgsta net ne turistai, o patys vietiniai žmonės. Viskas, ką čia gausite, tai yra suvlakiai. Suvlakiai yra tokie mėsos iešmeliai, jie gaminami iš kiaulienos arba iš vištienos čia, ir prie jų patiekia bulves, duona ir sūrį. Daugiau nieko nėra. Ir pirmas užkandis yra fetos sūris alyvuogių aliejuje ir pabarstyta saldi paprika. Tai yra užkandis, kurio paragavus reikia čiupti suvlakio, šašlykėlio. Labai sultinga kiauliena, apšlakstyta citrina, labai daug prieskonių. Ir kaip sakė ponas Leonidas, labai svarbu jos neperkepti. Ji turi būti minkštutėlė ir labai labai sultinga.
Tai įdomu faktas, sako ponas Leonidas, kad turistai labiausiai valgo iešmelius su vištieno, o štai vietiniai mėgsta kiaulieną ir beje, jinai nėra labai liesa. Tai specialiai yra paliekamas toks sluoksnis lašinuko, nes vietiniai labai mėgsta, kad būtų riebaliuko, kai burnoji šiek tiek tirpsta lašinys. Labai gerai. Smagiausia, kad Jamas, smagiausia, kad pietaujant pas Leonidą galima su juo ir pasikalbėti, ir kartu sudaužti vyno taurelę. Tik svarbu labai suprasti graikų kalbą, nes Leonidas nekalba angliškai, nekalba jokia kita kalba, tik graikiškai, tai kartais čia būna jo sūnus, kuris šiek tiek pavertėjauja. Kai Korfu gyventojus užklumpa darbe problemos, kai santykiai nesiklosto, ar kai tiesiog užeina liūdnumas, jie nepuola bėgti pas psichologus, jie neprašo antidepresantų ar raminamųjų. Pirmas ir geriausias vaistas anot jų yra ateiti prie jūros. Tai tokios prieplaukos, uostas, pakrantės naudojama kaip vaistai. Žmonės čia ateina pasėdėti, pažiūrėti, pažiūrėti į bangas, pažiūrėti į tolį, pakalbėti su jūra ar pabendrauti su žvėjais. Sako, kad visa tai veikia kaip geriausi vaistai nuo liūdesio. Ir šitą terapiją rekomenduoja kiekvienam. Sako, neikite pas tuos daktarus, pirmiausia, pabandykit gydytis prie jūros. O jeigu nepadeda, tada jau griebkitės vaistų. O dabar parodysiu, kaip vietiniai senukai sportuoja. Tai jie greitų ėjimu eina štai aplink šitą mažą švituriuką, ateina jį, tada iškelia rankas čia ir eina taip. Toks vietinis sportas. Ir rankom, ir kojom gerai. Kitoje laidoje Korfu antroji dalis. Populiariausi viešbučiai, laukiniai paplūdimiai, geriausios tavernos. Viskas, sako, kaip tikroji namų virtuvėje, pas mamą, pas močiutę, pas savo tetą. Sriubos padažai. Plauksime prie meilės uolos ir parodysiu įspūdingus rūmus vestuvėms. Didingas karališkas sodas, labai daug gėlių, tai čia vyksta ir fotosesijos nuolatingai. Kiekvienas savaitgalis, sako, čia atvyksta jaunavedžių poros. Laida Orijaus kelionės pristato Novaturas. Bionekt kremas žaizdoms ir nudegimams gydyti. Nudegimams, nubrozdinimams, žaizdoms. Bionekt kremas – profesionali pagalba pažeistai odai. Laida pristato eiguru.lt. Tikri ir unikalūs. Tobuli, tokia ir duona, viena ir visiškai nuoga. Farmaceris – saulės linijos produktai apsaugo odą nuo kenksmingų saulės spindulių. Turėk kremą nuo saulės visada su savimi. Farmaceris – sveikos odos ekspertai.